Welcome home, sir. You need to pay attention to control the time today. With every passing hour, I remind you once. Enjoy your time, sir. Labas visiems. Sukursiu tokį vaizdelį. Buvau išvažiavęs ardyti bebrynų. Įkėliau į kitą platformą vieną tokį video ilgesnį, kur ten pasakoju apie sprendimus, ką darysim. Tai žodžiu, grįžom į garažą, nusiplovėm, ardysimės po biškelį, ardysimės viską, greičių dėžę. Kol kas taikysim ant stipresnių guolių, o paskui žiūrėsim. Gal yra minčių tokių, kad tiesiog kitą met gal ieškoti Kirovo, dėti 500 arklių variklį, pavyzdžiui, Volvos. Vincas turi tokį idėjas, tai jau būtų iš ko pasisemti idėjų. Ir ieškoti Lexiono kabinos. Tiesiog su Lexionu kuliu, tai visai būna viskas čiki pūki, labai patogi ten kabina. Kapotą pasigamintume, matau, manau. Nes Kirovas bėga tik tais 30 maksimalus greitis su vilkiko 2000 variklio apsukom. Tai dėl to Kirovo bazę. Nenoriu šitą traktorių perkelti į Kirovą. Žodžiu, dėsim stipresnius guolius, ką įmanoma filmuosiu ardant. Ir bandysim dar pratemti porą sezonų. Gal ištemsim, stipresnius guolius įdėsim, perinksim visą dėžę naujais guoliais, ką įmanoma iš karto dėsiu, ką jis pataikyti stipresnius guolius, jėgos guolius, ar kaip jie ten vadinasi. Ir tiek. Bandysim dar ištemti porą metų. Taip atrodo, paimk paskolą, nusipirksi traktorių, bet kai aš asmeniškai nuo savo žemės teturiu 50 hektarų ir visa yra nuomojama, tai, nu, prie tokių nuo savų žemų naujas traktorius nelabai skaičiuojas. Jau geriau investuoji į žemę. Dirbi dar su šitais. Kaip bus kitą metą, žiūrėsim. Reikia apsimušti paskolas ir didinti žemių plotus, nuo savų žemių plotus. Kol kas įvažiuoti neįvažiuoju net į garažą, nes kaminas per didelis. Yra tokių minčių, tas kaminas yra tuščia viduris. Tai yra tokių minčių pirkti du kaminus panašius, jungti juos į krūvą. Ir padaryti, ne kaip fendų, nežinau, kieno būna dideli tokie kaminai jau tų vikšrinių. Bus tylesnis, manau, jis. Nes ir dabar ir garsas kabinai ir didesnis. Nesinori visko šito perdyti į Kirovą, nes Kirovas bėga 30, o mano dabar bėga 55. Tai aš priekabą tampau 50 greičiu, pavyzdžiui. Tai nes daug pinigų yra sudėta į tą greičių dėžę, kol bėgį atitaikyti. Tai reikia turėti atskirą traktorių, kad jis galėtų tempti noraginį kokį 5 metrų bent jau. Galėtų tempti tą patį diskinį skutiką, gal net didesnį. Ir o šitą turėti biškelį lengvesniems darbams, pabirų daiginimai ir panašiai. Priekabų tampimai. Tai va, įkelsiu nuotraukų iš nuotraukų, video, ką turiu, iš bebrynų. Persidėjom jumzo ratus. Tai va tiek. Turiu klausimų kolegoms. Gal kas nori padovanoti Kirovą, prisidėti prie projekto? Yra žmogus, kas pasiūlė Kirovą 3000 be variklio, su varikliu 3.7 liktais. Bet reikia greičių dėžę remontuoti, nes slėgis mažas jau vienam bėgi. Tai realiai greičių dėžės remontas dar turbūt liemoklibės. Skrytų visų perdarimas, visų padangų montavimas.
Reikia ir sujungimą tarp variklio. Smakratį, manau, kad reikės tekinti, perdaryti ant kirovinio, ne kirovinio, ant jamzo diskatoriaus, ne diskatoriaus, kaip jis vadinasi, nežinau, sujungti su dėžė žodžiu. Vairo danfosas nusubėga realiai pinigų. 6000 minimum turbūt subėgtų į viską. Perdyti viską. Mano kapotas, radiatoriai, variklis, kabina, hidraulika, ratai. Viską perdėti gausi suma, realiai pradinių įnašo suma. Kai pažiūri skelbimus, Herionas, kem 45 tūkstančiai gal, 380 Herionas. Ar tas pats Magnumas, New Hollandas, 300 arklių, senas New Hollandas, ta prasme. Tai 20 tūkstančių kažkur vaikščio už New Hollandą. Tai tikrai rankos nebekyla pirkti. Pirkti, jeigu stovėtų Kirovas čia, mūsų, ta prasme, nereikėtų pirkti Kirovą. Tai jo, gal dar ir viskas tvarkoja, ta prasme, darytumėm viską. Bet realiai pirkti Kirovą ir iš jo vėl viską daryti, konstruoti, viską perdėti ten, taikyti, konstruoti, nekyla rankos. Manau, kad bus priimtas toks sprendimas tvarkyti tą pačią dėžę, tik tais taikyti tuos vadinamus jėgos guolius. Jie kitokie šiek tiek yra. Tvirtesni, daugiau šratų. Ir manau, kad bus išeitis dar keliems metams. Dar padirbsim su šito, kad gal kitą metą bus geresni metai. Aišku, čia žmonės ateina vos ne kiekvienais metais po 10 hektarų žemę nori parduoti, tai tų paskolų ir taip yra iki kaklo. Toks noras, arba Fendas 936 arba 939 arba Herionas. Nes reikia arklių. O realiai, aišku, seną traktorių nusipirkus turi visą laiką turėti kišeniai, nežinau kiek, 20 tūkstančių. Nes brolis irgi pirko džendyrą iš Dojaus, buvo pirkęs, motovalandos atsuktos, gal nežinau, 2000 motovalandų tai tikrai buvo atsukta. Ir po 700 motovalandų prasuko indeklus džendyro varikliui, reikėjo kito variklį pirkti. Kaiminams keliems varikliai užkalė, vienam džendyrui variklis irgi kažkas ten buvo su indeklais ar su kažkuo, ar su cilindrais. Kitam kaimynui greičių dėžė šiemet subirėjo džendyrui aštuntam, tai kainos yra kosmosas. Ne man čia guoliuką pasikeisti ir toliau važiuoti. Bet reikia turėti atsarginį dar vieną traktorių. Sausinamės kanalus, kol dar ne žiema ir ne didžiulės liūtis. Gan neblogai pasiekiu, aišku, nieko nėra geriau už ekskavatorių, bet biškelį įmanoma apsidirbti. Kad neišprotėčiau. Šiandieną vakarėja, jau pusė 7 turbūt. Su dronu ieškome bebrynų. Ir parodysiu, o trukinėje ryšys, parodysiu, kaip atrodo mūsų kanalai. Čia vakarų Lietuva, Šilutės rajonas. Kanalai, kurie išteka į Nemuną. Galzdonų pusė. Žodžiu, čia jau nuo Ausėnų. Važiuojant link Galzdonų. Kanalai yra tragiški. Jie yra nevalomi.
Ir neįsivaizduoju, kaip išspręsti tą problemą. Pavasarį visi laukai būna po vandeniu. Vien dėl to, kad kanalai yra... Nu, tikrai, tu žodžiu prasme pasakius, tai yra nuo bebrų užnešti. Bebrai vis anksčiau, jau čia daug metų, aš tikiu, kad urvus darydavo ir viską neša į upelį. O dabar tas upelis pavirto į vos pratekamą kanalą. Kas prisiskamino į mūsų studiją? Sveiki, miau! Rinkisi draudimą. Ir va, kaip atrodo... Kokybės nėra, įkelsiu nuotraukų. Kaip atrodo kanalai?